Nemažėjant nelegalių migrantų srautams, imtasi naujos taktikos. Pasieniečiams leista apgręžti migrantus atgal į Baltarusiją ir nukreipti juos į pasienio punktus ar diplomatinės atstovybės. Nuo vidurnakčio buvo apgręžta jau apie 180 neteisėtų migrantų. Pareigūnai, turėdami įgaliojimus, turėdami galimybę įvertinti kiekvieną situaciją atskirai, priima sprendimus. Ir tie sprendimai yra vykdomi mūsų pasienio sargybų pareigūnų. Šiuo atveju mūsų sargybų vyresnieji, užkardų vadovai bei rinktinių vadovai turi visus įgaliojimus, turi instrukcijas, kaip reikia vykdyti šios sprendimus ir tuos sprendimus vykdo. Anot pasieniečių, tokių atvejų buvo Švenčionių, Šalčininkų, Ignalinos rajonuose. Kai kuriais atvejais pasieniečiams talkino karo policija, buvo pasitelkti kinologai su šunimis. Daugiausia tai buvo mūsų Varėnos pasienio rinktinės ruožas. Tai ten, kur daugiausia, kaip visą laiką ir vyko valstybės sienos pažeidimai. Tai yra Druskininkų pasienio užkardos ruožas, Aleksandro Barausko pasienio užkardos ruožas bei Gintaro Žagunio užkardos ruožas. Nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto narys Andrius Mazuronis sako, kad sprendimą apgręžti migrantus reikėjo priimti jau anksčiau. Akivaizdu, kad tie skaičiai tik didės ir didės drastiškai, todėl tokio sprendimo, koks yra priimtas šiandien, reikėjo priimti mažų mažiausiai prieš mėnesį. Nes, žinot, čia mes kalbam jau apie labai rimtus dalykus ir valstybės gebėjimas apginti savo sienas yra įtvirtintas, ta pareiga yra įtvirtinta visom institucijom konstitucijoje ir tai yra kaip vienas iš valstybingumo garantų. Vis dėlto buvęs Konstitucinio teismo pirmininkas Dainius Žalimas sako sprendimą leisti apgręžti neteisėtus migrantus vertinantis prieštaringai. Abejonių dėl teisėtumo žinoma gali būti, kiek yra susiję su atitiktimi tarptautiniams įsipareigojimams, nes tai gali būti prilyginta kolektyviniam asmenų išsiuntimui, kuris šiaip paprastai yra draudžiamas. Bet šiaip kita vertus, aišku, valstybė turi teisę nustatyti tam tikrą tvarką, kuriuose vietose gali būti pateikiami, pavyzdžiui, prašymai prieglobščių ir taip toliau. Tai iš tiesų klausimų yra, nes šitie klausimai pakankamai nevienareikšmiškai vertinami ir tarptautinių teismų, pavyzdžiui, Europos žmogaus teisų teismų. Vidaus reikalų ministrės sprendimas leido pasieniečiams prieš nelegalius migrantus taikyti psichinę ir fizinę prievartą. Pagal valstybės sienos ir jos apsaugos įstatymą prievarta gali būti naudojama asmenims vengiant vykdyti pareigūnų reikalavimus ar nurodymus ir siekiant priversti juos paklusti, taip pat sulaikant asmenis, jeigu šie priešinasi. Dainius Žalimas sako, ateityje gali būti neišvengta ir migrantų skundų Europos žmogaus teisų teisme. Čia niekaip negali garantuoti, kad tokių skundų nebus, nes tai yra kiekvieno asmens nuožiūra skųsti Lietuvos Respubliką, pavyzdžiui, Europos žmogaus teisų teismui ar ne. Bet prieš tai dar aišku, nacionalinės teisminės institucijos turi būti išnaudotas, tai labai būtų per anksti spėlioti, kaip čia kokia situacija bus, bet aš manau, kada iš tiesų yra sprendžiami klausimai taip, kad tikrai yra ant teisėtumo ribos, tai matyt, tokių skundų mes ko gero neišvengsime. Šalies pareigūnai laikosi pozicijos, kad išaugę migracijos srautai yra organizuota Minsko režimo akcija prieš Lietuvą. Frontex pareigūnai patruliuodami sraigtasparnių pasienyje užfiksavo neteisėtų migrantų grupę lydimą žinybinio automobilio ir jame esančių asmenų. Vidaus reikalų ministerija skelbia, kad tokio modelio transporto priemonės naudoja Baltarusijos valstybinio pasienio komiteto pareigūnai. Galimai tuos automobiliuose galėjo būti tik tai Baltarusijos Respublikos pasienio komiteto pareigūnai. Taip pat akivaizdžiai matoma specialioji įranga, kuri naudojama tik tai specialiųjų tarnybų. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, migrantų krizė ne tik Lietuvos, bet visos Europos Sąjungos problema. Didžiausias prioritetas, kurį šiandien Lietuva turi gyvenanti, yra sienos statyba. Ir Europos Sąjunga ieškos tikrai visų galimybių ir lankščiai reaguosi susiklošiusią unikalią situaciją tam, kad savo finansiniais resursais ir ištekliais prisidėtų prie šio pakankamai brangaus projekto, bet mes esame pasirengę įgyvendinti jį, nepaisant visų apribojimų ir nepaisydami kažkokių kitų aspektų. Lietuvai susiduriant su smarkiai išaugusiais neteisėtos migracijos srautais, buvusi prezidentė Dalia Grybauskaitė ragina skubiai statyti fizinį barjerą pasienyje su Baltarusija ir nebijoti didesnių išlaidų. Reporterės Enrika Gecaitė ir Dominika Bukšaitytė.